BetSafe kazino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Hola. Planuoju su BMW skersas padėti. Labą dieną. Pas mus vyksta pasiruošimas išvažiavimo į Klaipėdą. Darbinis ir krisė 9-1 keičiasi tepaliukus, stabdžių diskiukus, viską. Ignelis liūdė, nes negali siurti, nes aš filmuoju. O aš, žodžiu, papasakosiu jums vieną dalyką. Sekančiam sezonui norėčiau truputį kitokio ir galingesnio automobilio. Kaip žinia, reikia iš anksto pradėti ruoštis ir tai darytis, tai po truputį tą ir darausi. Buvau pas Kotletus, bendravom dėl automobilio, dėl jo pargabenimo ir panašiai, dėl visų kitų popierizmų, gabenimų, ten plūkdimų, nu žodžiu, visų dalykų, kas priklauso perkant automobilį iš Amerikos. Šiuo metu esu apsistojęs ties F serijos ketvirtuku. Man labiausiai būtų aktualu, kad jisai būtų daužtas į galą ir komplektacija. Komplektacija man yra aktuali todėl, kad kadangi jisai keliausi į autosportą, tai visas salonas, realiai komplektacija, viskas eis į pardavimą, tai automatiškai perkant mašiną, tam tikrus komponentus pardavus galima atmušti mašinos kainą, tai yra susimažinti kainą. Žiūrinėjusi labai daug ketvirtukų, įvairių labai, vienas yra degęs, bet degusi mašina, žinau kelias istorijas, kur buvo atkeltos ir vėl sudegė, tai sakant, blogą aurą su savim tempėsi, tai nelabai įdomu, tiesiog užmečiu akį, nes stebiu rinką. Bet dar norėčiau vieną dalyką paklausti, ką jūs pasiūlytumėte išsirinkti kitam sezonui ir su kokiu automobiliu gazuoti, tai labai laukiu jūsų komentarų. Kokią mašiną jūs rinktumėtės driftui savo, arba ką galite pasiūlyti rinktis man. Tikrai atsižvelgsiu ir galbūt netgi kažkurio vieno iš jūsų pasiūlymų ir išsirinksiu. Nes šiuo metu esu apsistojęs ties BMW. Jau galiu parodyti. Šitas vat visai man irgi įdomus. Šiaip man labiausiai įdomina daužtas šonas arba galas. Ir realiai visas mašinas dar tuo pačiu prasimetu per kalvertį, kad pasižiūrėti ar nėra buvusių dar kažkokių eismo įvykių. Tai vat vienas tas baltas, kuris iš šono daužtas, tai turėjo tik tai vieną eismo įvykį. Tai yra 2-3 metais. Rida tvarkinga, viskas gražu, švaru. O va šitas vat degas, aišku, irgi labai stipriai, čia iš tikrųjų daužtas ir degas. Tai jisai dar turi vat tokį niuansėlį, kad pas jį yra atsukta rida. Kodėl? Neįsivaizduoju. Matom ataskaitą tokį dalyką. Ir jisai turi nuotraukas. 21 metų, 4 mėnesio nuotraukas, dar susveikus salonu. Tokios mano trūkėlis yra. Tai vadinasi, jis buvo dar ir prieš tai 21 metais parduodamas. Negaliu išsirinkti iš tikrųjų. Dar tinkamo varianto, Coparty Amerikoje neradau, kuris man patiktų. Bet kaip ir minėjau, labai stipriai stebiu ir žiūriu rinką tam, kad pasigau tinkamą variantą. Ir perkamą variantą, su laiką pasitikinu per Carvertical. Galit padaryti tai ir jūs su 20% nuolaidos kodu UBR arba UBR20. Tai va, renkamės, mašina mūsų pas Aero Customs. Pasidaro mūsų mašinytę savaitgaliui, važiuosim į Kauną, pasiėmėm Kauno mašiną ir mausim į Klaipėdą. O dabar einam ruošti mūsų darbinį arklį. Rytas atrodo maždaug taip. Ir va taip. Žodžiu, nuvažiau pasiėmėjau naujų 10 padangų, dabar jas sumontuosim ir lėksim savaitgalį į Klaipėdą. Taip kad, kas bus į Klaipėdą, tikriausiai buvom susimatę. Šiaip dažniausiai apie visas treniruotės ir viską iš anksto pradedu kalbėti mūsų Instagrame, tai yra VR Teamo Instagrame, tai jau kas norit atlėkt, pasižiūrėt, kaip važiuojam, gal pralėkt drift taksi, tai visą laiką stebėkit mūsų Instagramą. O dabar montuojam padangas. Mašina yra Aero Customs, tvarkosi galinis tiltas, nes buvo maždaug tai. Pridėsiu nuotrauką. Naujas tiltas bus, naujas reduktorius, pusašiai, zipui, daug naujų dalykų. Parodysiu, kaip paimsiu mašiną iš Aero Customs. Va tai, va, paprastai vienu rankos judesiu. Naujas padangėlis. Nu gražu, gražu. Atlikiu dabar į dalautą, o va ten man, jeigu gerai įsižiūrėt. Stovi mūsų dirtėjai. Jau surinkta. Bet taip sakant, apie tai kitoje laidoje. Dalautą tvariau ne savo daliu pasimti, o Juliui, pas kurį buvau Norvegijoje. Tai vešiu tas dalis jam į Klaipėdą. Klaipėdoje Elvinas Sulpinas jam renka mašiną. Dirbu dar tarptautiniu kurjeriu. The door is open. Atvažiavom į Aero Customs. Čia jau spėjo mano senas dalis. Mano reduktorius.
Redu, tiltas tiksliau. Fūžas. Krešbaras senas. Žodžiu, darinkinėjo mašinytę. Labą dieną. Nu gražu dabar. O ko mašina dar bėra? Ai, dar padangas gintuot. Va, čia dėl to. Dabar pakel, kaip bus atsigenantis. Tuo tavo manimo, kodėl mes visas mašiną palikom. Žodžiu, ką tiltas buvo išlūžęs. Kas dar buvo? Tintiesų baliukas. Jo, baliukas pasikėti šitą varžtį su įvarim. Tas čia tu pavyzdžiui tvarkiai. Kolegas tvarkiai. Įdėjom tą patį tau. Naujai tepalai viskas. Reduktorių tą patį dėjot? Jo. Laikys. Na, jeigu ne? Nu, jis išimė visas paukštelės, viską. Ir per naujį užžiūrį, nu, jis gaunas dabar kaip naujį priktis. Aš sakiau jums tada, kad kai važiau, kad kažkas su mašina negerai. Jie sako, čia nuo padangų, ten smėlis daužosi, dar kažkas. Gerai. Ką, reikės dar dvi padangas susimontuot ir lėksim toliau į Klaipėdą. Važiuojam krautis. Sakiau vyram, kad bilda kažkas prieki, dabar iš viso jokio garso pašalinė nėra. Patinka man Aero Customs, todėl kad vyrai ganėtinai teisingom rankom ir akim žiūri į darbą. Visai džiaugiuosi, kad paliko mašiną pas juos, todėl kad sužiūrėjo nemažai dalykų. Manau, kad jeigu mes būtume tvarkęsi visus šitus dalykus, nebūtume spėję iš šio savaitgalio treniruoti. O dabar spėjom ir vizuosim. Šaras, aš vėl labai norėjau būti filmuojama. Nenorėjau. Jo. Nes... Norėjau atlikti tam tikrus reikalus ir tikrai ne prieš kamerą. Viskas, mašina palikta. Taip pat nusipirkau dar pusašių reduktorių atsarginį. Turim po truputį susirenkantį zipą į treniruotės. Galbūt, kai būsiu Klaipėdai, truputį daugiau papasakosiu apie tai, kiek kainuoja drifto treniruoti. Todėl, kad įvairios padangos, kūras, kelionės, viskas tai kainuoja. O dabar trasą. Labas rytas, žodžiu, esam jau Klaipėdos autodrome. Akivaizdžiai matosi, kas labiausiai pasilgęs treniruočių, nes mes kol kas esame visiškai vieni. Mašina išplauta, nusikraudinėjom ir gazuosim. Darba. Galiu iš apačios parodyti, kaip atrodo mano skrešbaras. Varžtai visi dabar sužymėti ant galinę tiltą. Tiltas yra nudažytas milteliniu būdu. Škaičių vėl spotui. O yra kas toms padarė. Nu, skrešbarą su tempimu ir kelimo vietą. Bamperiukus nesueina. Lengvų rankos judės ir viskas gerai. Kažkaip labai šitas rengstis atlėjo. Čia samarėza reikia sukti, dabar įsukti. Nuskrūdinėjo mašiną, šildysimės, susižiūrėsim slėgius, viską. Šiandieną važiuosim be Simono. Atvarys dar Elvinas Tulpinas, jis yra organizatorius šitų treniruočių Klaipėdą. Irgi sakė, kad galėsim praleks, pasižiūrės kas kaip. Žodžiu, treniruotę, važiuojam treniruoti žiūrėtis. Montuoja ratus, vėl spoto padaryti keliavą į priekį. Arba gerai atrodo. Va, liduką nuvupsiu. Kad mažiau trasoj šiukšlių būtų. Užsikūrėm šilną mašiną, o Šaras... Kiek priekį dar? Aš nežinau, pradėm nuo dviejų jau. Tai? Nu. Nu, davai. Gnelis kažką gavo. Pagavau! Turėkit omeny tiem, kas važiuoja treniruotis, esat žiūrovų ar dar kažkas drąsosi treniruotis, bet kur aplamai negalima šiukšlę. O jeigu ir pametėt šiukšlę, tai nepaleiskit juos, o bėkit paimkit, kaip padarė Ignelis. Trasa sudėliota, šį kartą trasa žymiai siauresnė, kolega parodykit. Žymiai siauresnė, pusiau sausa, dabar važiuosiu pasišildyti priekinės padangas, galinės biškį pasišildyti. Ir bandysim važiuoti. Tai, kaip sakė Elvinas, šį kartą reikės važiuoti arčiau blokų. Taip, kad gali reikėti galinį bamperį dažyti. Bet šiaip, nu ko, mes atvažiavom treniruotis. Mums reikia naujų poterių, naujų nuotykių ir žodžių. Sėdam, gazuojam, kad čia kalbėtų. Bent jau priekį tai tikrai, nes tam gražiai polikoliukas. Tau ten, matai, kai tu užėjai į šitą nori aštunkę užvažiuoti,
ten užslysti, prarandi greitį, čia nusisiauri. Bet jeigu iš ten biškį plačiau užeitų, čia būtų labai nu ant greičio, žinai. Bet turi pradžiūt, pradžiūt. Daryk tris! Man kažkaip vairas klipa. Bloką pravažiavai. Tai čia šiandien taip ir bus, bet šiaip kaip iš šono. Gerai. Labai siaura trasa, bet man patinka. Turėjom trumpą sustojimą, nes pajaučiau laisvumą vairę. Ir žodžiu, biški vairas buvo atsilaisvęs. Kolega Šarūnas dasuko ir gazuojam toliau. Labai tau šitą bėga, nu, tai gripo daug ir efektyviau atrodo, štai šiaip. Pavažiuojam dar. Nu, pažiūrėjim. Ja, sehr schade.
Aš nesuprantu, jaučiu difas lūžo. Ja. Keičiam difą? Per agresyviai startavau. Turbūt, matau ir du. Žemas lėgis, dabar gausiu keistis redukciją. Truputį trūksta įrankio mums. Kai vieną įrankį nepasiemėm ir būtent jo ir trūksta. Mūsų atrodo maždaug taip. Išimėm Indrę, dėsim ką? Dėsim aivarą. Dėsim aivarą? Indrė, lėvą reduktorių pardavė. Dėsim, užteks grybą pakeista jau ką. Ne taip paprasta, reikia tada dangčius nuiminė. Nu, bet ten matau ir viduje viskas lūžo. Žodžiu, keičiam, lėkiam, kuriam, bus viskas gerai. Reduktorius galima skit savo vietą jau. Realiai susukam ir važiuojam žiūrėtis, kas kaip bus. Vyrai jau pusačius prisukinėjo. Dabar reikės gerai agresyviai pasišilėt padangą, kad susikelt slėgį. Nes realiai dėl ko lūžo reduktorius, tai stipriai paleidom slėgį. Marijampolėje važiuodavau su osne 3-4 barais. Dabar pasileidom iki, išvažiavau man atrodo 2-2. Nusileidom iki 2 ir lūžo reduktorius. Vadinasi, gavo labai daug apkrovo. Ir tam, kad išvengti dar vieno gedimo, važiuosim kaip didesnį slėgį. Automatiškai mašina bus truputį lėtesnė. Bet žmonės komentavo, kad galiu važiuoti tikrai greičiau. Bandysim. Laikys? Laikys. Jeigu vyrintas. Slėgis koksai dabar? Turėtų būti apie 2-2. Pavažiuojam toliau. Nu, bandėlį. Naujas jis. Palauk, dar nedėk, reiks su tem. Tai nedėk, Ignai, to buterio. Tada galėsiu dar arčiau važiuoti. Šiaip tik. Prisegsiu. Aš manau, kad nieko baisaus. Yra signeda. Signedai lemputės nuojas paimsim, sudėsim ir vėl toliau važiuosim čia važiausiai. Faktas vienas, krešbaras tikrai ir pasitikimo šitą yra labai gerai. Būtų buvus metalinė šikna, būtų buvo liūdna. Honda 15 BCF Drift Matsuris, mašina važiuoja. Tai gausim truputį darbelių, pasidarysim ir važiuosim toliau. Aš sakau, jeigu matai, va, prieš tik daug kilelių niekai smato. Iškis lėgia per mažai, mašiną nekontroliuojam. Tai da, pačiam, padarom du 5.
Kaip šį kartą važiavimus? Stipriau. Blokų jau buvo nebijota šiandien. Jau viskas. Taip sakant, atkaliau. Viskas, padangos į pabaigą, kuras į pabaigą, treniruoti į pabaigą. Viskas, šiandien važiavimų baigti. Kolega Šarūno pravežiu. Gali tu taip nedaryti. Patiko? Patiko. Man irgi šiandien žiauri viskas patiko. Matau iš mašinos, kad teks apsilankyti signetui, teks išpjauti kažkokių katalizatorių ir apsilankyti aliumetui. Ir viskas, žiūrėsim dirbti ties mašiną. Elvinai, galima jūs klausimą? Jo. Net Klaipėdai žino aliumetą. Elvinas renka sportinės mašinas ir išpjautus katalizatorius pridavinėjo aliumetą. Tą patį galite padaryti ir jūs. Kaip? Gerai. Kaip ten susisukai, dėdė? Matai, čia yra 2.5, uždėjom R17, 2.5 padangam į putemo radau. Tai gavos taip, kad slidai patapo ir apsisukom. Jo. Tiškai nuleido morą. Bet smagu, buvo smagus sportinis. Ačiū. Šiandien serijos pradžioje sakiau, kad papasakosiu, kiek kainuoja važiuoti driftę treniruotis. Įvairūs šitie dalykai, gedimai, lūžimai ir panašiai pas mus pasitaiko pirmą kartą, bet kalbant apie pačią treniruotę. Treniruotė sviruoja nuo 5 iki 80 eurų, tai jau išsileidžia pinigėlio ant to. Padangos. Važiuojam su naujais skinais, padangos vienos kaina gaunasi 50 eurų. Važiuosi dažniausiai 5 komplektus, tai 10 padangų. 500 eurų. Kūras. Kūras gaunasi, kūras suvažiuoja maždaug 5 litrų. Tai kažkas tokio tarp 6-8 eurų gaunasi kūras. Kūras tralui, tai jeigu Klaipėda, tai šimtukas. Plius šitai mašinai kūras. Irgi kažkas apie šimtuką gaunasi. Nu, lieka dar vis tiek visko nesuvažinėjai. Tai grubiai kūras mašinam transportavimui 200 eurų. Nu, ir visokie gedimai, kurie pasitaiko driftę. Tai vat dabar galėsiu paskaičiuoti. Praeitas tilto lūžimas mum kainavo. Ten dar daug ką keitė, tvarkė, ten važiuoklę darė, dar kažką. Nu, tiksliai dabar nepasakysiu, reikia pasižiūrėti sąrašiuką. Praeitas automobilio aptarnavimas kainavo 380 eurų, plus už 280 eurų nusipirkau reduktorių, galinį tiltą ir pusišus. Viskas, o tai va. Tokie pinigai. Driftas tikrai galiu pasakyti brangus malonumas. Dabar dar turėsim kėbulą tvarkytas. Tai čia irgi, manau, 400 eurų išsileis. Šiandien tiek. Jeigu planuojat pirkti automobilį, visą laiką žinot, ką reikia pasidaryti. Mūsų ištikimas draugas. Nes galbūt jūsų automobilis kažkada atrodė. Va taip. Po to jis sutvarkė, jis atrodė. Ne, čia nesutvarkė. Ir čia brūkšteliu. Žodžiu, visur nubraukiau mašiną. Gal jūs pirkdami mašiną, bet pasikinkit per kalvertę, kad nenusipirkti nubraukytos, nudaužytos, nurašytos mašinos. Ačiū visiems, kas šiandien buvot ir iki kito karto. Ate. Labas rytas. Žodžiu, šiandien pradedame darbus ties kem šeštu. Dabar padarysim trumpą damage report. Tai žodžiu, ką turim? Lupam bamperį. Trečias BMW. Taip atsitiko, taip ir turėjo būti. Golfui antram buvo lemta pražūti. Labai gera daina, Tombiku į linkėjimą, jeigu žiūri mūsų serijas, žiauri gerą gabalą padaryti. Igneli, kaip tau ta daina? Wow. Šiandienos mūsų darbai. Era Customs Crash Baras puikiai atlaikė avariją. Galėčiau parodyti, kas dar nutiko. Tai truputį kabinau ratą. Va čia va matosi, gal spotas linkėjimai, jau čia susimatysim kažkada, reiktų metu. Tai palaukit, nusimetam bamperį galbūt. Laikyk, kad nukius. Palaukit, man skambina aš. O, Rolandas. Aloha, alo, alo. Klausyk, vaizdą pasijung. Žia, Rolandai, turim tokių problemų. Čia biški kliuvo, ir čia va plėvelė, žinok, lievą užklėvai, matai? Nuslyko, tada žodžiu, karvertį gal reikia perdaryt. Tai jau turiu padaryt. Tada Lietuva atlipo. Okay. Tai Lietuvą reikia perdaryt. Ir šiaip gali didesnį vardą padaryti, jeigu turi galimybę. Tai aš, man atrodo, dar turiu praeitą kartą, kai aš tos didesnius buvau. Nu tai va, jeigu galim, tai pakeičiu. Ir žodžiu, vyrai nori, kad tu va šitą va juostą apklijuotum kažkokia spalva visą iki galo, va tai va. Kažkokia spalva, tai tiesiog praeitėsiam mėlyną ar kita spalva? Mėlyna, mėlyna. Tai va, reikia biškį paklijuoti, mes laukiam tave su plėvelė, su visko, gali šiandien net atvykti. Ne, va šiandien be šanso, geriausiu atveju, ką galiu pasiūlyti penktadienį antroj dienos pusėj. Nu tai gerai, tada nespaudžiam ir šitą, paliekam tada jaučiu kitai savaitėj.
kad Matsuri būtų graži mašina. Taip viso, tada laukiam tojas kitą savaitę, jeigu gali pirmadienį kokį. Čia, Rolka, davai. Čia, davai. Kėbulo išvaizdos reikalai išspręsti. Šaras va, prasineša kėbulo tvirtinimo detalių. Taip, lempą iš Signetos užsakėm, naujas žibintas. Realiai kainuoja vos ne tą patį, ką naudotas šruotė. Net nebuvo verta pirkti naudotų, važiuoti iškoti, plus mums atvežo detalės į vietą, tai kodėl ne? Signeto, jau kam reikia šeštų žibintų, žinokit, drąsiai gali turėsti. Ir ne tik žibintų, ir ne tik šeštam, o visiems reikiamų automobiliam. Tęsiam darbelius, tai kas dar pasidarys? Pasikeisti poliukai. Taip pat pas mane pradėjo leisti hidraulinis rankinis, tai matot, yra skuduriukas įkištas. Tai skuduriuką pašalinsim, pakeisim cilindriuką, lėksiu į dalautą. Kiek žinau, artėja Bet Safe Drift Matsuris, tai dalautoji, žinokit, detalės kaip sniegas pavasarį. O kas dar? Pasikeis variklio tepalas, jau atvažiavo. Užsisakiau Indy Racing 10 šiam bardalio ir dar dapilsim Full Metal papildą, kad gražiau dirbtų motoriukas. Jau ką, tepaliukas iš MV Oils, tai kam reikia bardalio ir nežinojot kur gauti, tai dabar MV Oils jau turi. Uždedam bamperį. Čia direkčiukas užės. Ir viskas. Avarijos kaip nebuvo, Šaras žibintą užsakė, Ignelis improvizavo, kad bent kažkiek atrodytų daugiau automobilio. Kas toliau pas mus? Reduktorių reikia pasižiūrėti, tepalą pasikeisti, cilindriuko pasikeisti, nusiorint, suvedimą pasitikrint ir persimantot padangą. Ir ką, šį sekmadienį vėl gazuojam. Man vėl kažkas filmuoja, kažkas skambina. Taip, Tomai. Davai, tai aš tada pas tave atliku dabar. Paskambina Tomas iš dalautos, cilindriukas yra, reikia nuvažiuoti pasimti, tai dabar važiuojam į dalautą. Žiūrėkit, ką dar turim naują Mio video registratorių. Tik dar nenusprendėm, kuriame automobilį jį naudoti ir kaip jis atsidaro. Arba. Ne, viskas taip paprasta. O, tai viešpatė, koks jis mažiukas. Night Vision, White Angel Lens, VQHD1440P, High Quality. Bet šitas kitoje laidoje. O dabar, kaip jau ir sakiau, Tomas mūsų laukia. Dabar važiuojam į galautą, į parduotuvę. Apsipirkti reikia pirštinaičių ir panašiai. Visokių dar smulkmenėlių ir visą kitą ko smagaus. Ir toliau tęsim darbus. Ir kaip minėjau, pasimatom sekmadienį Marijampolį. Gazuosim. Gazuosim. Realiai iš video, tai kontaktas atrodo truputį jaučiu baisiau. Bet labai džiaugiuosi, kad šikna yra iš stiklo pluošto ir turėjo kur deformuotis. Turėjo kur deformuotis ir automatiškai neužsuko automobilio, nes jeigu būtų buvusi metalinė šikna, taip sakykime, tai būtų buvę tikrai labai liūdna, nes būtų užmetę visą šikną ir būčiau kalęs priekiu į blokus. A jūs vienas? Taip. Galvau su bar mėgstinis ir... Nedavė to. Tai reikės įduot. Mums reikia Vilvudo cilindriuko 6, 2, 5. Ir vis... Pajungimo viską turit? O viešpatį. Ar jūs vietoj senos prisimt? Mums jau senas apsisiojo. Paleido vidurus. Šiaip, kas faina, jeigu dėliui užsisakiau naują modelį, klasik modelį, atsisėskit, pažiūrėkit. Blembas, kaip patiko iš tikrųjų. Čia va tiem, kas nori į dėlių susidėti. Jo, iš tikrųjų, blembas su homologacija, žiūri patogiai. O, šiaip tai jo. Labai patogiai, tos mes. Prilaiko, ne per daug, bet... Taip. Taip, ir maloniai tam sėdėti. Ir ko jom plačiau, ne? Kai didelius turi ten dalykus kišeniai, tai taip. Jo, pas mane čia ir... Na taip. Telefonas ir viskas jau, aš tikrai. Raktai. Imu, dvi. Kaip priekyba prieš Bet Safe Drift Matsuri? Atsigavo hebra. Bet dažniausiai visi paskutinę savaitę visi daro, tai žinai. Tai šiuo matu pastarčia visko va daugėja. Jaučiu didžiausias perkamumas visokių gesintų... Taip, standartas. Jo. Tomai, ar galėčiau jūs paklausti, kaip mums tą cilindruką pato nori? Taip pat kaip ir stabdė. Laikai cilindruką, atsuki galinį šitą. Ką galinį šitą? Nu, suprata. O to vėl pš. Kitą pusę atsukį ir viskas, taip pat kaip ir stabdė. Kaip viskas paprastai skalba. Kaip YouTube, žinai, grinai. Nesėsi ketas. Palauk, aš dabar galvoju, ar mums nereikėjo dar... Pas jūs vieną suprata padaryta. Gale, vienas suprata ar du? Vienas. Tai ir viskas, tai tipo, dėl viso... Aš tavo klausimą nesupratau, galvoju, kad vienas tik ratas užsirakino. Pas mane tas pats iškart. Gerai, viskas, tada pasiėmėm cilindriuką, važiuojam toliau. Planuoju su BMW skersas padėti.
Bet Safe Casino. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę.